Ką reiškia sapnuoti langus? Sapnai apie langus dažniausiai yra susiję su jūsų vidiniais konfliktais, santykiais su aplinka, artėjančiais pokyčiais bei galimybėmis kažką pradėti iš naujo. Iškristi pro langą gresia pavojus. Nešvarūs langai, toks sapnas atspindi gyvenimo būdą. Jeigu langai yra apšviesti saulės, jūs graužia sąžinę. Liesti langą pirštais jūs kankina abejonės dėl mylimo žmogaus. Jeigu pažvelgus pro langą matote keistus ir neaiškius dalykus, dėl nesėkmingai susiklošiusių aplinkybių galite prarasti savo garbę arba sveikatą. Pamatyti pro jūsų langą žiūrinti kaimyną galite turėti problemų su kaimynais. Jeigu su kažkuo kalbatės pro uždarytą langą, gali kilti kliučių, dėl kurių labai nerimausite. Praverti langą – ženklas, kad metas pradėti naują veiklą. Jeigu langą atidaro vėjas, lengviau savo problemas išspręsite, jeigu paprašysite pagalbos. Matyti truputį pravirą langą – rasite sprendimą iš keblios situacijos. Išlipti pro langą – šiuo metu jūsų sumanimams dar neatėjo palankus metas. Bėgti pro langą – perspėjimas apie gresiančią nelaimę. Sėdėti ant lango – tapsite kvailo atsitiktinumo auka. Išdaužti langą – laukia nesėkmės, kurių išvengti nepavyks. Sapnuoti daug langų – reikės priimti lemtingą sprendimą savo gyvenime. Langų sapnai senovės kultūroje. Senovės Egipto kultūroje langai buvo simboliniai dieviškieji portalai, pro kuriuos dievų žinios sklido į žemiškąjį pasaulį. Sapnai apie langus galėjo būti laikomi bendravimu su dievybe. Graikams langai sapnuose galėjo simbolizuoti sielos akis, pro kurias buvo galima pažvelgti į slapčiausias mintis ir jausmus, laikomus dievų žinutėmis. Romėnai langus suvokia kaip socialinio statuso ir galimybių rodiklius. Sapnas apie didingus langus galėjo reikšti artėjančią gerovę arba aukštesnę socialinę padėtį. Tikiuosi, kad šis vaizdo įrašas suteikė jums naujų minčių ir padėjo geriau suprasti likimo ženklus. Jei jums patiko, prenumeruokite mūsų kanalą, kad nepraleistumėte būsimų vaizdo įrašų. Ir spustelkite mygtuką patinka, jei norite mus palaikyti. Iki pasimatymo.